Tai va dabar pradėsime ratų restauraciją, tai mums reikia numontuoti padangą, išardyti visą ratlankį, visus stipinus atsisukti, išsiimti ir pradėti poliruoti chromą, stipinus atšveist. Taip pat yra keli suvirinti stipinai tiesiog. Šitus stipinus reiks pakeisti, bandyti ieškoti tikriausiai donoro ratų, iš kurio galėsim nusiimtos 2 stipinus. Ir visą tą vidurį atsipoliruot, susitvarkyti čia viską, išsivalyti, kad geriau kibtų kaladėlės. Ir kaip ir tiek. O stipinus, manau, reiks dar ir cinkuoti. Dėl šito dar neprižadu, bet galimai. Tai einam prie darbų. Nu va, žodžiu, išardžiau jau vieną tą ratą. Guma biškį kitokia, tai gan buvo sunku, bet ką pamačiau, tai nieko blogo. Kamera graži, nei kart nelopyta. Tai manau, galėsim naudoti dar kartą. Taip pat ir tą ir manau ratą, nes jis tikrai tą padangą, nes irgi nematau kažkokių labai jau sutrūkimų. Guma nėra labai gan biškį kietesnė, bet tikrai dar galima drąsiai naudoti. Bet ką matau, kad dabar reiks dar priekinį išardyti, priekiniam biškį jau prastesnė situacija, tai bus įdomu pažiūrėti, kaip ten situacija. O čia pats ratas, tai parūdės, bet čia normalu per tiek metų, kad čia bus ta vieta išrūdys. Bet nieko, sutvarkysim. Jo, varžtai tai labai sunkiai atisukinė. Labai yra tokie, kai kurie yra iš vis sukinėti, prasimalę ir jau suvaryti ir vėl prisukti. Tai tokius iš vis labai sunku, kai kurie dar šiaip netaip atsisuka. Su jėga, chemijom visokiom rast removeriais, bet labai sunkiai, nežinau kaip čia reiks visus išsukti. Tai jau. Žiūrėsėliai smirda. Išsukau aš. Ir užkaitinus, šiaip netaip atsisuko, o jeigu nekaitini, tai iš vis nesisuka, sukas ratu visas. Ir čia taip su visais kitais reiks žaisti. Ką dabar ardysim stipiną, kaip priklauso. Blemba triperio šmotas persidėjo naujas atijas. Babiną persidėjo, kitą seną babiną uždėjau, bandžiau su abejom, kur niekai nepavyksta, nėra kibirkšties ir viskas. Dingo tiesiog kibirkštis, naujas karburatorius. Blemba, negaliu, labai nervuojasi. Negaliu užkurti. Tai va, gauta siunta, kitas ratas, dar šakės plus nusipirkau. Nes mano, kas prisimena, kai išrinkinėjau, kaip chromas gerai įsilaikęs, vienos ypač šakės. Galim padainuoti taip pat su delta, kaip matot. Tai jo, nusipirkau dar ir šakės. Opa. Kaip matot, prašvitrinau su 800 švitriniu, po to su 1500 ir dar po to su 3000 ir pirmu etapu jau papoliravau, tai atsigavo biškį chromas, galim palyginti. Kaip atrodė daugmaž ir kaip dabar. Manau, rezultatas kalba už save. Taip, tai dar praeisim ratlankį su antrąją pastą, tai turėtų dar geriau blizgėti.
Aišku, turbūt veidrodis nesigaus, nes čia namų sąlygom neįs. Tai va čia yra amortikai, kurie buvo deltai. Kažkokie neoriginalūs, reguliuojami, bet jau nulaužti reguliavimai. Tai reikia įdėti, jeigu siekiam originalumo originalius. Tai nusipirkau už 10 eurų tokius originalius amortizatorius. Aišku, jie buvo vienas net neveikiantis, kits veikiantis, bet aprūdijęs, suvargęs toks. Tai nuvežiau pas tekintoją, sutvarkė man jos, tada jos visus nupoliravau, nušveičiau rūdis ir turim tokį rezultatą. Žodžiu, dar reiks duslintuvą iškaitinti, nes kaip matot, šitas labai suvargęs, vyrintas. Tai nusipirkau šiek tiek eurų kitą duslintuvą, kurį reiks iškaitinti. Tai kitam kadre pamatysit, kaip jis yra kaitinamas. Baliamba gerai. Seniai čia rankos. Nesudegs. Beveik susačiau. Čia man ras, man tai rankšluotis. Ne, nebus jam nieko. Kosmosas. Tai va, chromavimas ratlankių kaip ir pabaigtas, tiksliau ne chromavimas, poliravimas ratlankių yra pabaigtas. Taip pat vat, ir būgnus jau nupoliravau, gražus, tvarkingi dabar bus. Vienintelis dalykas, kas mums beliko, tai yra būtent šitos dalis, kur kaladės statosi. Tai vat, bandysim dabar čia atpoliruot. 500 grubumo popierių. 800 grubumo popierių. Tai vėlgi tas pats. 1500. Ne, taip pat turėjau 3000. Tai va, dabar visą nusivaliau, nusiplovau. Tai dabar naudojam poliravimui tokią akmenuką. Visą gerai ištrinkime poliruojamą detalę. Nu ir belieka tiesiog pradėti poliruot. Nu va, atsipoliravo. Šiaip galvojau, kad geriau gausis, aišku, blizga, bet kitos detalės geriau gavos. Nes čia sunku vidų išveist, tai nėra tokio efekto gero. Bet manau, bus gerai, nes originaliai šitą vietą ir neturiu labai blizgėti. Tai bus pats tas. Tai va, kaip matot, delta grįžo jau iš smėliavimo. Teko palaukti kokią visą savaitę. Bet nieko, jau dabar turim ją garaže. Visas dalis, tai kaip matote, esu šiek tiek jau prapakavęs dalių. Nes vakar, kadangi gavau, tai neiškentėjau kai kurias dalis neišpakot. Tai išpakavau, o dabar reikia, manau, išpakot visas likusias. Tai manau, pradėkim. Tai va. Susidėjau visas dalis, išsipakau visas. Tai ką galiu pasakyti, tai turim nuostabią vieną dalį, tai yra bakas, kuris yra vienoj vietoj, ant 1, 2, 3, biški dar 4, 5, 6, 7. 7 vietose aš pakliotas. Nu taip, solidžiai, ne? Nu tai va. Tai čia reiks visur peršpakliot, nes dabar smėliavimo ta srovė
visą įgrublietą padarė ir kai kur nurovė tą špaklių, tai reiks iš naujo. Bet ką galiu pasakyti, labai gerai, labai geras špaklius, jeigu atlaikė tokias rodą. Tai bent jau tai tiek yra gerai. Tai jo, tada kelias detalės reiks pavyrint. Tai, šiaip aš realiai jau žinojau, kad tą reiks daryti. Bet dabar dar įsitikinau labiau, tai čia vat yra, jeigu matot, persišviečia. Tai tikrai reiks vyrint. Ir taip pat reiks sparną vyrint, nes tiesiog kažkas, aš nežinau, tikriausiai purvasaugus norėjau susidėti, tai prigrėžioja skilių, kurių neturėtų būti. Tai jo, manau, šiam video bus tiek. Daug nuveikta darbų palyginus. Lauksim dabar dalių iš cinkavimo, kad susirinkt ratą. Pagrinde labai noriu susirinkt ratą, nes jau dabar laukiu tik stipinų nucinkuoti ir galėsim rinkti. Tai jo, manau, šiam kartui bus tiek. Ačiū visiems žiūrėjusiems ir palinkėsiu jums, kas darot, gerų projektų.